First, congrats to Schule for the win. I think today they wish more than us this win. So from first second, we step up somehow, relax on the court, and after this we pick up the game. But few things about this today bad performance. I think first was this short rotation in big guys. After this, some unnecessary fouls, and again we have today bad shooting night because was a lot of open shots. Tai treneris pradėjo savo komentarą pasveikindamas Šiaulių komandą su pergale ir norėjo pasakyti tiesiog, kad iš pradžių komanda išėjo aikštelę per daug atsipalaidavusi ir bei maža trumpa aukštų žaidėjų rotacija bei labai prastas pataikymas iš tikrųjų sutrukdė toms rungtynėms vykti gerai. As you just mentioned, one of the biggest problem was short big guys rotation. Deontay Hawkins was registered, but he didn't play. What is his situation? He has some injury, so we are waiting him to recover, and I hope this rotation will be better. Yeah. Deontay Hawkins situacija pakomentavo, kad turi minimalią traumą, bet kitom rungtynėm bus pasiruošęs. After Jomont has left, it seems you have an open space in the big guys in the front line. Are you looking for something, for someone? We need to discuss with the management, so we'll see about this option. Yeah. Tai dėl papildomo aukštaūgio įsigijimo treneris pasakė, kad tai yra diskutuojama su vadovybe. Talking more about the game, you had minus 14, I believe, in the second quarter. How did you manage to come back, and how were you happy about that your team fought till the end? No, we fought till the last second. That's not question. But on the start of the game, we must to have different approach, and after this, to don't put us in this situation, because these guys for sure they hustle, they give 100%, but we must to do this from first to the last second, not to start without focus and after this to get back. Tai treneris paminėjo, kad jis džiaugiasi, kad žaidėjai kovojo iki paskutinės sekundės, tačiau jiems reikia tiesiog įeiti į rungtynes iš kart nuo pat pradžių su reikiama motivacija. And my last question is about Kai Brunke. He's only 22 years old. Phenomenal third quarter of him. How do you see his potential in general? For sure he has big potential, but he need to work on these small things, because you saw on the game was some on the start some too quick fouls, but of course big potential, and he can improve a lot in. Treneris paminėjo, kad Kai Brunke turi labai didelį potencialą, tiesiog reikia ištaisyti tam tikras minimalius aspektus ir jis tikrai daug gali ką pasiekti. Nu tai va, ir sugrįžau, šlapęs dabar visas. Nežinau, čia... Ta prasme, mes turim komandą. Noriu tik pasakyti tiek, kad jiem trūko tikėjimo labai, ką jie gali padaryti. Labai buvo įsprausti į rėmus tam tikrus. Negaliu pasakyti, kad mes žaidžiam, kad aš ją paėmiau ir vis tiek ir treneris prieš tai dirbo. Tai tam tikri dalykai buvo tikrai pakankamai įdomiai dar daromi. Porą situacijų palikau. Bet šiaip labai greitai reagavo. Aš apakęs esu, kaip mes, kaip komanda greit sureagavom. Aš ten daug gal derinių neprikišau, bet ten kokių 12-14 ir jie labai greitai viską pagavo. Ta prasme, aš kai atėjau, pamačiau jų tas išplėstas akis, tą norą, parodžiau, kad aš esu Hebroj, kad aš už Hebrą žaidėjęs, kad aš esu, stengiuosi būti, nežinau, ne visada gal tenka, aišku, ir išrašyti jiem tų iš P raidės tų. Žinai, tai, bet aš kiekvieną iš jų gaivinu, kiekvienu juo tikiu, ir prieš rungtynės jiems siunčiau tokią žinę. Sakau, jie galvoja, kad jūs silpnesni esat. O dabar ateikim ir parodykim, kas mes esam. Bet tik nepameskim galvų. Tai vienu momentu buvom pametę, reikia pripažinti. Ta duobelė tokia buvo, kada išlygino rezultatą ar berods netgi vienu tašku persvėrė.
mes kontrolę šiek tiek pametėm. Aišku, natūralu, kad pametėm, nes Tomašas mūsų išsibaudavo. O Staniulis, reikia pripažinti, kad yra žaidėjas, na, vienas iš tų centrų, kuris galbūt ten nepretenduoja į rytą Žalgirienę, bet labai neblogai atrodo kitose komandose. Vienas iš tokių, nu, dominuojančių galbūt, ne, taip sakyčiau. Tai mes turėjom rūpesčio ir jisai ten tikrai mums pridarė nemažai rūpesčio. Tai va, tai šiaip tai aфиgenai. Apie tą hebrą, trenerį, kalbėjot, taip atrodo ir aikštelė, ir šalia aikštelės nusuolo labai daug emocijų, kažkaip to atrodo nelabai teko matyti šį sezoną Šiaulių ekipo. Kiek galvojat, tai prisidėjo prie pergalės ir kiek tai iš vis svarbu apskritai? Žiūrėkit, mano filosofija iš vis tokia yra. Nieks nėra pasiekęs didelių pergalių niekur niekada. Jeigu nėra hebros, neina viens už kitą. Pas kažką tai atsiranda egoizmas didesnis negu komanda. Netgi Mike'as James'as vakar žiūrėjau su Barsa, buvo tas, kuris buvo komandoj, dėl to jie nušlovė Barsa. Tai vat, kada tu, nu bet čia aišku, čia reikia auklėjimas turi būti. Jeigu mama tėtė neišauklėjo, reikia treneriui auklėti tokius dalykus. Tai va, tai aš nei vienam neturiu, ta prasme, iš aikštingumo pusės nei vienas, nu, nedraskė akių, nors ten girdėjau, buvo net ir anksčiau trenerio piptelkį dabar siuntimų, tai va. Tai tokie dalykai nėra geri ir aš laukiu, kada mane pasiūs, bet nu kažkaip dar kol kas ne. Deišonas Barkas, pirmos jo rungtynės šį sezoną, bet ir LKL žaidė ir Šiaurės lygoje vieną mačą. Kokios jis formos, ar jau, kaip sakyt, optimalios, ar dar reikia? Na, jūs matėt, mano vienas sprendimų, aišku, aš dar jo negaliu leisti ir pilnai, nes ir medikai nori, kad jį miksuočiau, jis negali ilgų atkarpų žaisti, vien dėl to natūralu, bet kada žinojau, kad nu ką darys priešininkai, pradės spaudimą. Ir pamačiau, jau pradeda. Išleidau jį, kaip išsivaryti kamuolį, jis man padarė 3 klaidas. Tai vat, dar jam dar tikrai trūksta, tam supratimui ir viskam tam aukščiausiam lygiui, sakykim, kaip įveikti presingą, kaip įveikti, čia gavo tą stogelį gražų tikrai dviem rankom nuo Brunkės, kaip tokius dalykus spręsti. Tai, na, tai natūralu, tai mes turėjom gal 4 treniruotės, paskui rungtynės tokias, kur visi sakė, ai, čia Valmerą jūs čia nugalėjo, tai taip, ta Valmera irgi to Prometėjaus nenugalėjo, nu, ten visur reikia žaisti, ta prasme. Nu, mes, vėlgi, ten mes nesam Žalgiris, kuris galim sau leisti vieną koją žaisti, tai tą tikrai suprantu, kur aš atsidūriau. Tai rūpėšių komandų yra, jas ištaisyti neveltui prieš sezonkę būna 1,5 mėnesio paruošti komandą, tai man dabar panašiai tiek laiko norėtųsi turėti, bet nu, tiesiog neturiu ir tam avariniam režime kažkaip tai surasti, paspausti mygtukus tiek psichologinius, tiek taktinius. Kol kas pavyksta. Apskritai apie pačią sudėtį kalbant, kiek čia porą savaičių beveik esat, ar matot, kad norėtumėt atlikti kažkokių korekcijų sudėtį? Nebeatsimenu klausimo, nes bėga per mano krūtinę vanduo. Apie sudėtį ir apie korekcijas, ar esat patenkintas to, ką čia turit kol kas? Jo, nu tai, ta prasme, nu šiandien, vat, pavyzdžiui, išriškėjo vieną tikrai problemą su didelio žmogaus pozicijoje, nes nu čia išvargo, dabar aš leidžiu ir Dovį, ir Danusę, ir Paulius mūsų tikrai stengiasi dirba, bet prieš tipinį centrą jau yra sudėtinga, kada Tomašas gavo tas 4 kvailas laidas, vėlgi jį, kiek reikia mokinti, Jėzau. Bet, nu, trenero, gerai, kad darbo yra, žinai, tai mokinsim. Tai va, ir tikrai norisi galbūt va, tokio žmogaus dar, kuris, jeigu mes taip galvojam apie rimtesnį žingsnį, ne tik pakilimą iš paskutinės vietos, jaučiasi šitoj vietoj, kad truputį didelio trūkumas yra. Daugiau dar rungtinių reikia. Ta prasme, nu, tai nėra taip paprasta. Vis tiek tų karų turėjom 2 karus tokius. Karelį ir karą, kaip sakau. Tai va čia va, dabar va taip, va, gal pirma mintis tokia eina. Bus dar laiko, aišku, pašnekėti čia artimesnėse rungtynėse. Kiek apskritai džiaugiatės sugrįžęs į Lietuvą ir į Šiaulius konkrečiai? Man gera šiandien su fanais šaunoliai girdėjosi, kažkaip atėjo ir ten nemažai matosi vyresnio amžiaus žmonių, taip gera, sako, nu sugražinkit mus į bronzinius laikus,
kaip jūs kažkada siautėdavot su Pauliukėnu, mes čia kaip siautėjom, iš tikro šaunolis, gera, gera iš visų tikti savo šaiką, nu, vat, Vaidis. Ir va ta vienybė, visus štabą pabandžiau suvienyti, nes jie ten irgi kampai sėdėjo, nežinau, kas kur savo. Tą patį, nu, bet ką ten, nu, visi turi dirbti vardan vieno tikslo, ne kitaip. Ir administraciją bandau ten užkurti ir kad į vieną pusę žvelgtumėm. Tai va, tai gerai, aišku, labiausiai džiaugiasi mama, nes blynus gali kepti jau, žinai, rytais pakviesti. Tėvas, nes gali irgi pasišnekėti normaliai, susėdus tam prie kažkokio gėrimo. Žmona, aišku, tai va tiek va.